Treneri, pradėkim nuo gerų momentų, nuo trečio kėlinio vidurio. Kaip pavyko mobilizuotis komandai, kad vis dėlto buvo labai gera situacija susikūrus prieš pasibaigiant ketvirtam kėliniui? Pasakiau, kad Velykų nematys, pradedant nuo rytojaus. Tokia ir situacija, vadinasi, kaip nori, tai gali žaisti ir kautis. Tik nesupratau, kodėl iš jo nesusikoncentravo pirmus du kėlinius. Ir buvo sunku atmesti rezultatą, nes 17 taškų, 15 yra didelis skirtumas prieš tokią komandą, bet vis dėlto atmetėm, aišku, gale gal pritruko jėgų, sprendimo pritruko. Nu, pratesime, nežinau, jie visus taškus metė iš baudų, mums sumetė. Baudavom, nežinau, nesakau, buvo ten baudos, nebuvo viduriai aikštelės, nepavojingos situacijos, kas ten traktavimai, nežinau, bet faktas toks, kad jie visus taškus beveik 80% sumetė iš baudų. Tai nėra komentarų apie teisėjus, ką apie juos komentuoti. Jie teisėjo, kaip moka, aš tai neturiu pretenzijų, tik tai teisėjas turi jausti, kad nepavojinga situacija, kažkur tai žaidėjas kitoj pusėj aikštelės, du kovoja, du griūna, kam baudo, nežinau, mum baudo. Vadinasi, mum, mes prasižengėm. Negaliu pasakyti.